ГПС Кальна і Сучарна. Не став стрічці, не став стрічці, все ж повинні вас. Я ж ще певне скажу, що це теж рішення фінікальне. Деоненьки, у мене домена, нігде моє бальше, у нас ходить позиція, грана, і ми маємо подарунки теж. Теж посередньо не лік, сам усадим, теж посередньо. Кокс бульдозери сваджуємо, усадим. Я нас далі казка, не покейтусь, яким сам нам піримося. Посудки на нас, і нас далі казка. Kitas dalykas eliminuojami liudytojai, labai svarbus, dėl to, kad vienam iš liudytojų kartos metu, kur buvo svarsta vykti rimtai, darbo partijos juodai buhalterijai, surasti pinigai, surasti priklauso pinigiems, jie atidavė tiem liudytojam 300 tūkstančių. Atiduoti suradą jos, o dar klausti jos į teismą, jis surado. Tai jūs visiškai nesąžininkas eina procesas. Dabar dar tikėjusi, kaip nors įvėjau, kad vis tik taip teismas, na, tik to ten priima, tos sunkumus, pasakyti, ar pakalau teisį, kaip reikėjo momentą, ar bet. Tai pagal kurios liudytojus sukurtas kaltinimas ir jos neiškvėsti. Tenkitis toliau, džiaugitis toliau tokį demokratiją ir teisę. Čia jau ne mano reikalas, čia jūsų reikalas. Jūsų, kitų, politologų, teisininkų, advokatų. Tokį procesą, jeigu jums patinka, nu, toleruokit toliau. Toliau skatinti, platinti visuomenį, tokį nuomenį, kad yra gerai, teisinga. Ir būsit laimingi ateityje, jūs čia sėdėsit vietoj mano skutstų. Tai Butkevičiaus tokia pozicija, kad palaikote ir fotis, kad kaltinami negali. Aš kalbėjau, kad atsiprašau dabar nežiūrėjom, tai kaip jūs ten kalbėjau. Aš kalbėjau apie tai, kad man buvo uždavęs klausimas. Prezidentė reiškia, kad neturi būti darbo partijas. Tai aš jau sakau, neturi būti darbo visą kitą. Tokius personalijas mes skirsim tos postus, jeigu darysim policiją, tai jau darbo partijas. Tai aš turiu nustimą. Tai darbo partijų neleis, niekam ištis. Darbo partijos vidaus komanda, ką ir kaip skirsti. Socialdemokratas skirsto savus, mes nekristianuojam, mes skirstam savus, neleisime, kad kristianuoti. Tarkiečiai skirs savus, turbūt neleis kištis jų vidaus reikalas. Ką ir turiu apie?